Dvasia, kada jį gimė, nežinau. Kai rašė, tai klaidų pridarė. Bažnyčių knygose kažkas be gailesčio lapus išdraskė. Greit užmiršime mes, kas gyvenimas. Greit užmiršime mes, kas mirtis. Greit užmiršime mes, kam gyvenome. Greit užmiršim, kam kraujas širdy. Kai gyvenau, pilis tačiau, gint šar, krūvina, melagė, kad nelakstytų, kas kur savo, tėvynės žemę išpardavė. Greit užmiršime mes, kam gyvenome. Greit užmiršime mes, kam mirtis. Jau užmiršome mes, kam gyvenimas ir kam Vytautas statė pilis. Miršta viskas, kas gyva, kas šventa, bet skaudžiausia, kai miršta šalis. Laisvės vietoje, kai gauname rentą, užmerktas tėvynės akis.